last two games, all the fans are becoming the sixth player. And we feel very happy that we gave them something back once again. And let's keep it going. Okay. Labai, labai didelis ačiū mūsų sirgaliams, tikrai šiandien jų užkurta atmosfera buvo fantastinė, sakė, kažkas buvo panašaus su CSKA, tik tai aš iškenčiau šį rūbinę. Tai smagu buvo šiandien viso šito vidu ir nežinau, ką jie darė prieš rungtynės, tegu daro ir kaip kiekvieną sykį. Nežinau, jie jau žino, ką reikia daryti. Komanda jinai kaip visą laiką, sakau, kaunasi kaip išprotėjusi, šiandien daug kas nepavyko, gynybinis planas buvo kažkiek skirtingas ir galbūt tai išmušė žaidėjus iš ritmo, bet jie, kaip sakant, su to tikėjimu, savo kovojimu viską perlaužė tikrai. Žinojom, kur galima, kaip sakant, nubausti Barceloną, ten ir nubaudėm ir aišku labai svarbus buvo tiek Lukas, tiek Lijo su savo vadovavimu. O kai taip žaidžia Artūras ir Edgaras, tai iš vis, aišku, čia matom iš statistiškai geriausia besignančią Eurolygos komandą, mes įmetėm beveik 90 taškų, taip kad sugerinis pasirodymas gynyba, aišku, sakau, daug kas nesigavo, daug ką pakeitėm. Ir gal dėl to nesigavo. Svarbiausia yra pergalė. Ir tikrai malonu, kad jau laikom čia sunkumus išėjęs. Tai, kad buvo laimėta, nepaisant to, kad daug kas nepavyko, kaip minėjot, ką tai sako apie komandą? Nieko nesako, nes laimėjom jau daug kartų, o daug kas nepavyksta. Taip, kad jie eina į priekį, kalbos nėra, mes tikrai turim daug problemų su nesusikalbėjimu. Mūsų komunikacija yra dar. Tai sakau, ką aš iš jų nežinau. Yra paprasti pasikeitimai tarp antros, trečios, ketvirtos pozicijos ir mes atiduodam laisvą metimą. Tai tikrai nėra taip sunku padaryti. Pasikeitimai tarp pirmos ir antros pozicijos gynyboje. Mes paskutinį metimą mane nežinau. Ir šitas, aš nežinau. Bet sakau, iš jų neatimsi, pavotojų tos, kaip sakant, dvasios ir to begalinio užsivedimo ir noro. Ir tik tai dėl šito mes ginam pergalės. Dar jeigu biškai pradėtume, kaip sakant, nedalinti tų vis dėl to lengvų taškų, būtų dar geriau. Ir tai yra tas mūsų tikslas. Norim eiti į priekį, nori, kad būtų dar geriau ir nereik sustoti šiandien. Taip, kažkokia tai serija, jinai yra, jinai yra įspūdinga, jinai yra bravo, bet nereiks su to. Reikia eiti toliau, reikia būti ambicingų. Jeigu dar truputėlį daugiau apie Luką Lekavičių, kas labiausiai pasikeitė jo žaidimą lygint su metų metais? Agresija, aš manau, jis labai agresyvus. Jis jau ir taip buvo agresyvus, bet, sakykime, nežinau, žinote, kaip žaidėja žaidžia trečią jau sezoną, sakykime, taip, aš buvau asistentas, bet daug teko išnekėti su juo ir taip toliau, ir tris metus tu kažką, kaip aš sakau, vis laiką zysi žaidėjui, kuris tikrai nori. Yra labai lengva zysti ir jis tikrai nori, jis dabar net turi problemų su čiūrna ir sakom, Lukai, gal tu pailsėk, šiandien sakau, kad tu neįkritę amėtymą daryti, žiūri mane kaip kam pasipošti reikia, sakai. Sakau, tai turi taip pasiruošti, nėra problemų, gal pasiruošti. Nu, sakau, aš jau užnekėjau apie tuos mūsų dublerius, tiek jisai, tiek Edgaras, tiek Paulius, jie tikrai yra labai užsispyrę. Vien tik dėl šito jie čia yra. Vien metu ketvirtam kelininkai nubėgo greitą ataką, Navarro nebuvo sakyti nesportinė pražanga. Ar teisėjas paskui pribėgęs pasakė my bad, kad suklydome? Kada nors teisėjas pasako my bad. Nu ką jisai pasakė pribėgęs? Ne, pasakė kaip visą laiką. Aš negalvoju, kad tai buvo, tik čia nebuvo. Sakau, aš galvoju, bet to baigėsi. Mes gražiai pašnekėjom to.
Šiandien su Navaro mes vienas į kitą pajokavom, mes esam geri draugai, tai užtagavim tiek. Dabar ir jokauti negaliu. Bet šiaip tai ne, sakau, viskas yra ok, jie yra žmonės, bet buvo tie trys epizodai tyčinių baudų, kurie nu, man paskui juos išaiškino. Išaiškino, pasišnekėjo fainai, jokios naudos, pasišnekėjo.